Niekada nei planavau, nei tikėjausi. Iš ties, tai buvo labai didelis nustebimas. Bet vėliau pagalvojus, pažiūrėjus, už ką yra nominacija, tai tikrai tai skirta visiems Lietuvos žmonėms ir todėl ją priimu truputį lengviau negu savo asmeniškai ir skiriu iš tikrųjų visiems Lietuvos žmonėms už tai, kad per 9 metus tapome priimti ir suprasti kaip tikri europiečiai, kad mus vertina, esame netgi tam tikra dalimi ir pavyzdys kitoms šalims. Tai tiesiog dėkojame visiems Lietuvos žmonėms, kad sugebėjome, kad ir sunkmečių, kad ir ne visada lengvai, bet gyventi, išmokti kovoti už save, auginti savo šalį, investuoti į savo šalį ir aišku būti tikrais europiečiais.